Na kągi, sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Tadas ir mes šiandieną turime unboxingą ir tai yra Logitech C30 webcamas, kainavo man 40 eurų, tiesiog, na, norėjau padaryti tokį šokį unboxingą, taigi čia, kaip matot, yra palyginimai su geresnėmis kameromis, tai jo, nėra pati geriausia vaizdo kamera facecamui. Bet, na, manau, su jais jo čia truputį atlupinėjau jau, kad nereikėtų čia knistis. Čia yra kitomis kalbomis aprašyti visi dalykai, specifikacijos ir pranašumai. Tai va, kaip matot, 5 megapikselių kamera turi savyje integruotą mikrofoną. Nagi, pati kažkaip šviesa, nežinau, lightning pati reguliuoja ir yra HD kokybės kamera, tai čia bandom dabar ištraukti ją. Taip, dar nesu atidaręs šios kameros, taigi gal dar nežinau, ko galima laukti viduje, ko tikėtis, bet pabandom neišplėšit visko, nes labai noriu, kad jeigu kas jį blogai, kad gražin galėčiau į parduotuvę, nes ten vėliau knės apkoto, kad labai dažutė bloga būna, arba dar kažkas tokia, tai gerai, tai čia tiesiog viskas taip pat gražiai išsijama. Gerai, šitos mums nereikės. Gerai, taigi čia yra pati kamerikė. Čia jinai labai gražiai išsitraukia, bet su viena ranka, žinokit, viskas yra taip sunku. Jo, kabelis paprasčiausias. Ok. Kaip mums tą kamerą dabar ištraukti, išraunant visko? Nežinau. Taigi, va, štai išėmiau iš tos labai užsispyrusios džiažutės šią kamerą. Kaip matot, nieko jinai tokio ypatingo neturi. Man rodos, kad jup, jinai čia kažkaip labai gražiai tai prisitvirtina. Jup, man rodos ir pasistato, ar ne? Jup, jinai pasistato, šaunu. Matot, status, viskas čia gerai, tai jo, kabelis paprasčiausias, tai manau dabar telieka mums prijungti šią kamerą. Palaukit, žiūrėkit. Oji. Tas garsas, dėvinu šį garsą. What the fuck. Nagi. Ai, tebūnė, gerai, jungiamės šią kamerą ir manau, jog tada pažiūrėsim, kaip jinai mums performina. O, va, sveiki. Prisijungiau kamerą prie kompiuteriaus, pritvirtinau prie monitoriaus be problemų. Kamerą esu patenkintas, tikrai pinigų neišvaiščiau. Viskas veikia puikiai, o jeigu dar mastote, kaipgi mikrofonas šitos kameros veikia, tai dabar girdit jo kokybę ir nežinau, be problemų, be priekaištų. Viskas puiku. Prisistato ant stalo, tiek prie monitoriaus, be problemų viskas. Tai jo, jeigu norit pigaus mikrofono, tai manau šis yra tikrai puikus mikrofonas. Oi, koks kamera, puikiai kamera. Tikrai puikiai kamera, 40 eurų, nežinau, galbūt kiek brangu, bet tokia puikiai kokybė, jo. Dar vat, jop, man reikia apsikirpti, dabar vat, pasižiūrėjau veidrodį. Tai jo, dar jeigu neturit ką veikti ir žinot, kaip jūs siaubo žaidimų vieną arba du, galit prašyti į komentarus, aš juos tikrai pasistengsiu pažaisti, vis dėlto reikia naudoti webcamą. Tai jo, žmonės, tikriausiai tai rišam šitą unboxingą, pasimatysim kitose ateinančiose video ir iki.